Sveiki kauniečiai ir miesto svečiai. Esu Tomas Stasiukaitis, Kauno išmaniosios kalėdinės eglutės išmanios dalies autorius. Šiandien mes pasivaikščiosim po Rotušės aikštę ir pažiūrėsim, kągi tokio mūsų Kauno kalėdinė eglutė sugeba. Mūsų Kauno kalėdinė eglutė šiais metais išskirtinė tuo, kad jinai yra prijungta prie interneto. Šiaip jinai yra beveik 18 metrų žaliaskarė, graži eglutė, papuošta tradiciniais žaisliukais. Bet, kaip minėjau, prijungta prie interneto. Kągi tai reiškia? Visi manęs klausia, ar galėsiu įsitraukti mobilų telefoną ir ten internetu valdyti žaisliukus. Iš vienos pusės ir taip, ir ne. Vieną žaisliuką galėsite valdyti internetu. Tam yra kaunoeglutė.lt interneto svetainė. Kiti visi žaisliukai valdomi čia, Rotušės aikštėje. Štai matom, kaip tik vaikas groja ir jeigu imtų dainuoti į mikrofoną, pradėtų suktis balerina. Galime ir eiti prie... Štai, geriausiai atėjus į Rotušės aikštę, būti pasiruošus patį smagiausią, įdomiausią vaikišką arba rimtą eilėraštį ar dainelę ir tiesiog čia padeklamuoti. Eglutė skarota, eglutė žalia ir žiūrim į baleriną. Štai matome, kad jinai apsidžiaugia mūsų žodžiais ir sukasi. Šiaip orientuota į viskas į vaikus ir į dičkius. Kodėl į dičkius? Todėl, kad vaikystėj mes supdavomės ant mažiukų arkliukų. Gražūs, smagus mažiukai arkliukai ir daug gerų emocijų. Deja, kai paaugam, tampam dičkiais, jau ant tokių arkliukų namie nepasisupsim. Teisingai. Bet mes tam reikalui Kaune Rotušės aikštėje turim nuostabų arklį, ant kurio galim sėst ir pasisupt. Ir čia irgi išmanioji Kauno kalėdų eglė mums pateikė stebuklą. Pradėjus suptis ant šio arkliuko, kaip matote, eglutė taip pat atgyja. Pradeda ant eglutės esantis arkliukas judėti. Vaikystėje mes visada žaisdavom mašinytėm traukinukais. Turi traukinukas būti su besisukančiais ratais. Tai mūsų traukinukas, Kauno traukinukas, irgi turi besisukančius ratus. Yra toks gražus menininkų padarytas traukinukas su užrašu pasuk mane, pasukam rankeną ir kažkodėl visi puola žiūrėti į šitus ratus. Deja, reikia kelt akis į viršų ir eglė taip pat atgyja. Tiek, kiek čia suksim, tiek eglėje viršuje suksis taip pat ratai. O čia turime tam tikrą socialinį eksperimentą. Įsivaizduokit, raudonas ir dar šviečiantis mygtukas. O jeigu dar tai yra vakare tamsoje, visiems norėsis paspausti. O jeigu dar užrašas nespausti, tai spėkit, ką žmonės daro. Niešti pirštai visiems, praktiškai visiems. Visi spaudžia, o eglutė taipogi džiugina, atgyja ir juda. Kviečiu prie eglutės ateiti kuo dažniau. Dėl ko? Dėl to, kad kiekvieną kartą vis rasite kažką naujo ir įdomaus. Šį kartą visi žaisliukai sujungti taip. Kitą kartą galbūt pasukę rankeną pamatysite, kad juda balerina. Padainavę į mikrofoną pamatysit, kad juda spragtukas ar panašiai. Tai yra, kad mes prijungę šiuos žaislus prie interneto galim juos valdyti kaip tik tai norime. Atėję į eglutės vidų matom gerų darbų karuselę. Ant jos labai mėgsta suptis vaikai, kartais supas ir dičkiai, svarbiausiai, kad besisupdami dičkiai gerai ją subalansuotų, nesėstų ant vienos pusės, nes jinai pradeda judėti. Eglutės viduje turim tokį stebuklingą sušalusį paukštuką. Kaip jį atrasti, kuris tas paukštukas, jisai šiek tiek pašviestas žaliai ir imam ir pašildom. Kai sušildom paukštuką, šviesos šiek tiek prigęsta ir pasigirsta lakštingalos giesmė. Ir nemanykit, kad viską jau žinote apie Kauno išmaniąją kalėdų eglutę.
dar mes jums esam paruošę daug daugiau visokių staigmenų. Užeikit į mūsų interneto svetainę kaunoeglutė.lt, kur galėsit valdyti vieną iš žaislų, o taip pat pastoviai sekti informaciją. Mes, eglutės kūrėjai, esam prigalvoję dar daug visokių staigmenų, tiesiog ieškokit visą tai internete.